Tai XIX amžiaus viduryje vyskupas Motiejus Valančius parašo knygelę, adresuotą paaugliams, tai vadinasi paaugusių žmonių knygelę, kurią aš čia turiu, tai manau, kad galima tiesiog perleisti, nes čia tikrai toks unikalus šaltinis. Tai joje yra aprašytos jaunimo istorijos ir viena iš istorijų tai yra būtent apie Petronėlę, kuri, kaip prašoma, per nelaimę užgimė gana daili. Na ir kai sulaukė 18 metų, jai negerai atsitiko, tai yra jis susilaukė nesantokinio vaiko. Toks pat likimas ištiko ir 19 ir 20 amžiaus pradžioje aprašyta Antano vienuolio Veronika, kuris laukdamasi nesantokinio vaiko, galiausiai net laiko kaimo bendruomenės pasmerkimo ir nusiskandina. Na ir šie pasakojimai nebijotinai buvo įkvėpti to meto realijų ir tikrų merginų istorijų. Nėra abejonių, kad tiek tokių Petronėlių, tiek Veronikų būta ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kaimuose ir miesteliuose. Tačiau deja, didžiąja dalimi šių merginų ir jų vaikų likimai lieka nežinomi. Tyrėjai bandydami rekonstruoti paprastų žmonių gyvenimus, susiduria su problema, tai yra šaltinio trūkumu, dėl to, kad šie žmonės po savęs nepaliko jokių raštiškų liudijimų apie savo gyvenimus. Na ir todėl tenka tik iš turimų netiesioginių šaltinių bandyti rekonstruoti tų žmonių patirtis, per jas kartu atskleisti ir bendruomenės patirtis. Na ir kasdienį gyvenimą, ir viena iš kasdienio gyvenimo sferų, tai yra seksualinis gyvenimas, kuris kaip taikliai pastebi Lenkų istorikas Tomas Švyšlitz, valstiečių tarpe buvo neatsiejamas nuo sociokultūrinėje aplinkoje įtvirtintų normų ir papročių, kuriais vadovavosi visa bendruomenė, kadangi to laikotarpio visuomenė, kaip ir ankstesnė, kaip ir dar vėlesnė, visgi buvo vedusi žmonių visuomenė. Šiuo atveju seksualiniai santykiai už santokos ribų laužė bendruomenėje įtvirtintas normas, o vienišos motinos ir jų vaikai buvo nustumiami į paraštės, paverčiami atstumtaisiais ir nepageidaujamais. Tai šiandien pabandysiu taip, kadangi nežinojau, kokia susirinks auditorija, tai ir žinant tai, kad šita tema Lietuvoje beveik nėra apie ją kalbėta, kalbant apie 18 amžių, tai pabandžiau taip glaustai informaciją apie daug tokių kaip skirtingų dalykų, bet manau, kad eigoje viskas susidėlios į vietas ir tai netrodys kaip kažkoks pabiros pasakojimas. Tai pirmoji dalis, norėčiau paskaitos pirmoje dalyje pakalbėti visgi apie nesantokinę vaiko sąvoką ir tos sąvokos variacijas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teisėje tebegaliojusių teisynuose, nes manau, kad tai yra svarbu. Antra paskaitos dalis būtų skirta jau demografiniai nesantokinių vaikų 18 amžiaus Vilniaus parapijose analizai. Tai yra kokie mastai, kiekgi tų vaikų buvo parapijose. Ir taip pat čia svarbus klausimas yra ir sezoniškumas, tai yra krikšto mėnesis. Na ir trečioji dalis bus nesantokinių vaikų socialinė aplinka. Na tai yra truputėlį pakalbėti apie motinas, tėvus ir krikštatėvis šių vaikų, ką mes apie tai žinome. Na ir paskutinė galiausiai dalis būtų skirta numanomiems nesantokinių vaikų likimams. Dar norėčiau tiesiog pasakyti, kodėl turbūt kyla klausimas, kodėl 18 amžius pasirinktas. Tai na, jokios šiai intrigos nėra, esu priklausoma nuo šaltinio. Pagrindinis šaltinis būtų parapijų metrikų knygos, na ir jų išlikimas, jos anksčiausiai yra išlikusios nuo 18 amžiaus. Turime kažkiek išlikusių iš 17 amžiaus, na, bet jos yra pavienės, na ir iš tų pavienių įrašų tu negali padaryti bent kažkokio tyrimo, kuris turėtų kažkokią apčiuopiamą rezultatą. Kita vertus, 18 amžius Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, na, svarbus ir tuo, kad turime tokį unikalų laiką, kadangi 18 amžiaus pradžia, na, tikrai buvo katastrofiška, galima pasakyti, ir taip, nes šalį pirmiausia užgrūna su pertraukom šaltasis karas, po karo seka badas, na, ir netrukus pasirodo dažnas bado palydovas maras, tai buvo tokia paskutinė didžiulio masto maro pandemija LDK, kuri, na, nebijotinai šie procesai darė įtaką ir bendrai gimstamumui, ir tuo pačiu ir nesantokiniam, na, ir po to toks sekė ramybės ir atsigavimo laikotarpis. Na, o kitas svarbus dalykas, kalbant apie 18 amžių ir būtent nesantokinių vaikų kontekste, vakarų tyrėjai, analizuodami nesantokinius vaikus, pastebi, kad 18 amžiuje antroje pusėje staigiai pradeda aukti nesantokinių vaikų skaičius. Na ir to pasakata, kad dabar jau yra įtvirtinta historiografija, kad 18 amžius yra laikomas nesantokinių vaikų ir pamestinukų amžiumi.
Na, o perinant prie šaltinio, na, aš kažkaip nebejočiau, kad salėje yra žmonių, kurie galbūt esate ir tiesiogiai susidūrę su šiuo šaltiniu, tai yra parapijų metrikų knygomis, nes per paskutinius porą dešimtmečių tikrai genealoginiai tyrimai gauna pagreitį, žmonės domisi savo šaknimis. Tai parapijų metrikų knygos, jeigu taip trumpai, tai yra parapijų bažnyčios apildytos, dvasininkų pildytos krikšto, santokos ir mirties knygos. Tai tiesiog būdavo žmonės, jeigu krikštėjami, tai registruojami, jeigu vykdavo vestuvės, taip pat registruodavo, na ir laidotuvės taip pat registruodavo. Na ir kasgi juose būdavo įrašoma, tai iš tikrųjų tos informacijos tikrai yra labai negausiai. Čia aš sąmoningai įdėjau pavyzdį vieno po kito, tai nesantokinio vaiko krikšto įrašas ir santokinio, kad na, pamatytume, kokia ta informacija visgi yra labai menka, kalbant apie nesantokinius vaikus. Na, tai būdavo tiesiog įrašoma krikšto data rečiau ir gimimo data, toliau nurodytas, koks suteiktas vaikui krikšto vardas, na ir po to jau sekdavo tėvai įrašomi būdavo ir krikštatėviai. Ir, pavyzdžiui, kaip čia matom pavyzdyje, nesantokinio vaiko atveju mes net nežinome tėvų. Tai tiesiog tas va, toks informacijos skurdumas. Na ir dabar jau perinant prie savokos pačios, tai nesantokinis vaikas tai yra universali savoka, kur tokie vaikai suvokiami kaip tie, kurie gimė ir buvo pradėtinė santokoje. Na visgi ta savoka yra probleminė, nes jie apeliuoja ne į patį vaiką, bet į vaiko atsiradimą nulėmusias aplinkybės. Na ir analizuojant 18 amžių dar tebe galiojusius teisynus, tai tiek bažnytinius, tai katalikų atveju kanonų teisė, tiek pasaulietinius, tai statutą, Magdeburgo teisė. Na, susidurima su tuo, kad nesantokiniai vaikai jau vien teisės šaltiniuose na, yra įvardėjami tokiais aiškiai neigiamą konotaciją turinčiais apibūdinimais, kurie na, pabrėžia tą jų sunkia padėti. Tai pavyzdžiui, statutuose jie būdavo įvardėjami kaip zlogo ložas sin, benkart, nečystavo ložas sin, blūdnai netgi, tai čia vertimas būtų nedoros angulos, pavainikis, paklydėlis. Bažnytiniuose šaltiniuose, tai kanonų teisėje ir parapijų metrikų knygose vėlgi įvardėjami kaip ilegitimi, ilegitimi tori, ilegitimi lektis, purius, tai vėl toks neteisio to guolio, pavainikis, benkartas. Na ir dabar perinant, kad trumpai, kas būdavo nesantokinis vaikas remiantis to meto teisę, na tai pirmiausia, turbūt aiškiausiai suprantama buvo tai, kad nesantokiniu yra laikomas tas, kurį pagimdžiusi motina nebuvo susituokusi su vaiko tėvu. Na ir ši sąvoka pirmiausia buvo įtvirtinta kanonų teisėje, kur buvo pasakyta, kad vaikai gimę slaptoje santokoje yra laikomi neteisėtais, na pagal kanonų teisę slapta santoka. Tai pirmiausia buvo ta, kuri sudaryta nedalyvaujant liudininkams ir ne bažnyčioje. Na ir antra tokia, kuri buvo sudaryta nepaisant prieštaravimų šiai santokai sudaryti. Na kaip pavyzdžiui, giminaičiai iki trečio ir ketvirto laipsnio negalėjo tuoktis. Na ir antroji, ir vėliau ši nuostata perina ir į pirmąją Lietuvos statutą, kur taip pat pasakyta, kad nesantokiniu yra laikomas tas, kuri pagimdžiusi motina, nebuvo susituokusi su vaiko tėvu. Na, antroji kategorija, tai tie vadinamieji filius naturali, tai yra vaikai, gimę dviems nesusituokusiems partneriams, gyvenant kartu. Ir svarbu pabrėžti, kad vienintelė šita kategorija iš visų trijų nesantokinių vaikų kategorijų, remiantis kanonų teisę, galėjo būti įteisinta santokos keliu. Tai yra, jeigu vaikas gimsta nesantokoje ir tėvai pasiryžta vėliau susituokti, tai jau tas vaikas teisiškai tampa santokiniu. Na ir ši nuostata vėliau pereina ir į Magdeburgo teisę, kur taip pat irgi yra tvirtinta, kad yra galimybė tam vaikui nusikratyti nesantokinio vaiko statusą per tėvų santoką. Na ir galiausiai trečia kategorija, tai pati sunkiausia remiantis kanonų teisę nesantokinio vaikų kategorija, tai yra palikuonis gimė iš svetimavimo, kurie būdavo įvardyjami kaip spurijus. Na ir čia jau šiuo atveju niekaip jie negalėjo tapti teisėtais vaikais, net ir santokos keliu, tai tiesiog visą gyvenimą tokį statusą ir išlaikydavo. Na ir vėliau taip pat tai šitą nuostatą perina ir į trečiąjį Lietuvos statutą, kur netgi jie būdavo įvardinami tokie vaikai gimę iš svetimavimo kaip blūdnai paklydėliai, na ir jiems tikrai šansų jau tapti teisėtais nebuvo. Na ir taip pat svarbu pasakyti, kad neigiamas tas požiūris į nesantokinius vaikus, kaip jau minėjau, atsiskleidė ne tik teisynuose, kur tokios na, savokos žaidžiančios varijavo apibūdinant juos, bet taip pat be abejonės tai buvo ir kasdienoje, kur kitos mens pavadinimas nesantokiniu reiškia tikrai didelį žaidimą ir pažeminimą, nebūtinai apeliuojant į nesantokinę kilmę. Tai teko tikrai susidurti su viena byla, kur
kreipdavosi tiek miestiečiai, tiek bajorai į teismą, skusdamiesi, kaltinami vienas kitą, kad buvo išvadinti nesantokinį, nes tai buvo suvokiamas toks viešas įžeidimas, na ir būdavo kaip privalu, žodžiu, savo tą garbę apginti viešai teisme. Na, nes jeigu neapgindavai, na, tai ir likdavo toks kaip nuomonė, kad galbūt ir nesantokinis. Tai, pavyzdžiui, čia vienas iš pavyzdžių, tiesiog iliustratyvus, tai 1749 metų balandį Žagarės dvaro teisme ieškovas Juozapas Kusmickis su žmona skundė, žodžiu, Lauryną Stanevičių, jog jis sumušęs juos, na ir tuo pačiu apšaukęs minėtą Čepulį, minėtą Kuzmickį, Čepulius dar išvadino ir pavainikiu. Na ir tada teismas, aišku, nurodė bausti pagal statuto normą. O ta statuto norma sakė, kad jeigu tu kažką pavadini nesantokiniu ir to viešai neįrodai teisme, kad taip tai yra tiesa, tada tu turi viešai atsiprašyti to žmogaus, na ir sakydamas tokius žeminančius žodžius, ką esu pareiškęs apie tave, kad esi neteisėtos kilmės, tai aplojau tave kaip šuo. Tai iš tikrųjų taip tekdavo daryti, na, jeigu atsisakydavo tai ištart, tai būdavo kalinami kalėjime tol, kol galiausiai vis tiek turėjo tai pasakyti to žeminančius žodžius. Na, taip pat svarbu pasakyti, kad savo tyrime aš nesantokinio vaiko sąvoką suvokiu platesnė prasme ir prie nesantokinių vaikų skiriu ir pamestinukus. Čia be abejonės reiktų pasakyti, na, kad pamestinukai tai motinų arba tėvų palikti vaikai, ne visą laikį buvo nesantokinės kilmės, nes kartais tą vaiko palikimą nulemdavo tiesiog ekonominės aplinkybės, kada, pavyzdžiui, užėjus sunkmečiui, tėvai nebegalėdavo išlaikyti vaikelio, nu ir tekdavo jį palikti, bet visgi nėra abejotina, kad dažniausiai vaikai būtent ir būdavo paliekami tuo metu dėl nesantokinės savo kilmės. Na ir įrodant, kad tai nėra tik šių laikų tyrėjų nuomonė, galima pasiremti tuo, kad teko aptikti tikrai nemažai metrikų knygose įrašų, kada prie pamestinukų dar būdavo ir papildomai nurodyta, kad taip jie yra nesantokinės kilmės. Vadinasi, dvasininkams tai buvo savaime suprantama, kodėl tas vaikelis buvo paliktas. Tai būtent dėl savo nesantokinės kilmės. Na ir dabar jau perinant prie nesantokinio gimstamumo masto, tai yra koksgi skaičius vyravo parapijose nesantokinių vaikų lyginant su santokiniais. Tai reikia pasakyti, na, kad žinoma, tas rodiklis yra tikrai sąlyginis ir randami nesantokiniai vaikai parapijų metrikų knygose toli gražu neatspindi viso skaičiaus nesantokinių santykių, kurie vyravo parapijose. Na, tai pirmiausia todėl, kad ne visi nesantokiniai santykiai baigdavosi neštumu. Na, o jeigu ir baigdavosi, tai ne visi vaikai gimdavo dėl aborto arba dėl persileidimo. Na, nereikia atmesti, aišku, ir vaikžudystės tikimybės. Na, ir taip pat atlikti kitų tyrėjų, na, kiti tyrėjai atlikę tyrimus daro išvadą, kad neretai vaikas nesantokinis neatsidurdavo krikšto įrašuose ne tik dėl to, kad pati motina neįdavo jo krikštyti iš gėdos, baimės pasmirkimo, bet taip pat kartais ir kunigai galėdavo atsisakyti krikštyti nesantokinį vaiką, na, kad neužtraukti parapijai blogo vardo. Na ir atlikta vakaruose tikrai nemažai nesantokinio gimstamumo mastams skirtų tyrimų aptarimų laikotarpiu. Na ir yra pastebima, kad jeigu 18 amžiaus pirmoje pusėje tas skaičius parapijose Europoje daug kur, na, buvo mažas, nedidelis, tai yra iki 4% visų pakrikštų vaikų būdavo nesantokiniai, tai staiga amžiui persirtus į antrąją pusę, daug kur yra pastebimas šito skaičiaus stabilus didėjimas iki pat amžiaus pabaigos, kur na, bendrai padidėjo nuo 2% iki 4%, bet tarkim buvo parapijų, kur ten ir 20% jau staiga siekė ir ženkliai didėjo ir pamestinukų skaičius. Na ir be abejonės tyrėjai bandė aiškintis to priežastis, kodėl tas skaičius taip didėjo. Ir čia galima būtų išskirti dvi stovyklas, dvi nuomonės, tai vieni istorikai teigia, kad šis nesantokinių vaikų didėjimas yra susijęs su tuo, kad 18 amžius staiga keičiasi, kinta šeimos modelis ir šeima iš tokio reprodukcinio vieneto virsta emociniu. Na ir čia žymiausias atstovas tai yra amerikiečių istorikas Edvardas Šorteris, kuris 1975 pasirodo jo žymi knyga The Making of the Modern Family, kaip modernios šeimos gimimas. Na ir jis būtent ir aiškina, kad 18 amžiai dėl didėjančios urbanizacijos, industrializacijos šeimos modelis virsta emociniu, žmonės pagaliau pradeda tuoktis, na, ne iš reikalo, o iš meilės ir tuo pačiu tai laisvėjo požiūris tiek į santykius už santokos ribų.
Na visgi tokia drasi tezė, nes jis net kaip ir įvardina, kad 18 amžius tai yra kaip seksualinės revoliucijos laikotarpis, na, be bejonės, turbūt kalbant apie 18 amžių, tai būtų na, per drasu taip sakyti, tą suprato ir daugelis istorikų, kurie tikrai sukritikavo šitą mintį ir na, jie visgi linkė aiškinti nesantuokinio gimstamumo augimą ekonominėm priežastimis, tai čia kaip iliustratyvus, kad galima būtų geriau suprasti, pavyzdys iš vieno Britų tyrėjo Adriano Wilsono, kuris na, analizuodamas pamestinukų skaičiaus augimą Londono prieglaudose, palygino tą augimą su duonos kainos pokyčiais, na ir daro išvadą, kad nesantuokinių vaikų skaičius didėja ir pamestinukų skaičius taip pat didėja užėjus nederliams, nes ir kylant grūdų kainoms, dėl to, kad na, užėjus ekonominiui sunkmečiui, tėvai jau nebetenka galimybės susituokti, Ir na, tas vaikas lieka neįteisintas, todėl lieka nesantokiniu. Na, vis dėlto, kokią įtaką šitie visi aptarti veiksniai turėjo Lietuvos didžioji kunigaištystėje pasakyti sunku. Mes vis dar neturime detalesnių tyrimų apie demografinę situaciją 18 amžiuje, tai čia laukia tikrai šitas klausimas tolimesnių tyrimų, aš tik iš savo pusės galiu pasakyti, ką parodė man parapijų metrikų knygų analizė. Tai, kad na, visgi nesantokiniai vaikai, Būtent pakrikštėti, tai yra tie, kurie pateko į tuos įrašus, nes, kaip jau sakiau, tikrai ne visi vaikai atsispindi šiame šaltinėje, tai Vilniaus miesto parapijose jas siekia kiek daugiau nei 4%, na, miestelių ir kaimų parapijose siekia vos 1,5% bendro pakrikštytų vaikų skaičius, tai iš tikrųjų na, labai nedideli skaičiai. Na ir nors ir aišku, čia tarp šitų skaičių ir pats toks skirtumas nėra didelis, visgi galima daryti prielaidą, kodėl mieste buvo daugiau visgi tų nesantokinių vaikų. Na tai kaip ir turbūt didesnė dalimi dėl to, kad kaimuose ir miesteliuose mažesnėse gyvenančios motinos eidavo tuos vaikus palikti į miestą. Tai dėl to ir augo tas skaičius, tai patvirtintų pavyzdžiui ir tai, kad mažesnėse miesteliuose per visą 18 amžių visose parapijose pavyko na, aptikti tik tai 24 pamestinukus, tuo tarpu Vilniaus mieste mes pamestinukų turim beveik 400. Toliau perinant prie 18 amžiaus situacijos demografinės, tai na nebejotinai, kad jau mano prieš tai minėti 18 amžiaus pradžioje šalių užklupę sunkmečiai, tai tiek šiaurės karas, tiek badas ir maras nebejotinai darė įtaką gimstamumo kreiviai. Na ir čia turbūt aiškiausiai tai galima matyti šventų jaunų parapijos krikšto metrikų įrašuose, kuomet pavyzdžiui laikotarpyje nuo 1704 iki 6 metų balandžio na, rasti net 6 pamestinukai palikti prie miesto sienos, o to tarpo ankstesnėme laikotarpyje nei vienas. Na tai galime daryti, kad iš prielaidą, kad užėjus sunkmečių dėl karo tiesiog tėvai neberado galimybę to vaikelio na, išlaikyti ir todėl paliko. Čia dar bendra lentelė, kad tiesiog įsivaizduoti tuos na, skaičius, kad geriau vizualiai matyti, kokie būdavo visgi tie skaičiai ir tie mastai. Na, čia bendrai tos kreivės, Vilniaus mieste oranžinė yra ta vat, kreivė rodanti nesantokinį gimstamumą, mėlynis stulpeliai yra santokinis gimstamumas, tai nu, akivaizdžiai matyti, kad smunka būtent tuo vat, sunkuoju laikotarpiu, tipo, toj po maro. Be abejonės, ir paskui patrupa laipsnį tas gimstamumas atsigauna na, ir jau į amžiaus pabaigą netgi aplenkė prieš marą ir prieš sunkmetį buvusį gimstamumo skaičių. Tai tas pats, ta pati situacija matyti tiek mieste, tiek ir mažesnių miestelių parapijose. Na, ir dar kas yra, kalbant apie procentinę dalį, vėl kad geriau įsivaizduoti, tai pavyzdžiui, 18 amžiaus antroje pusėje tas augimas, tai gimstamumas Vilniaus mieste bendrai išauga 20%, mažesnėse miesteliuose 35%, o to tarpu nesantokinis ir dar daugiau, tai jeigu mažesnėse miesteliuose amžiai persidėtus į antroje pusę, mes matome 40% didesnį nesantokinį gimstamumą negu buvo pirmoje amžiaus pusėje, tai Vilniaus mieste net iki 88% išauga. Na ir toliau, vėlgi, kokios to augimo priežastys LDK, visgi aš manyčiau, kad reiktų galbūt šiek tiek padėti šalį užsienio tyrėjų nuomonę apie ekonominius kažkokius pokyčius ar tą pačią industrializaciją ir urbanizaciją, nes visgi, na, kada mes kalbam apie 18 amžių, tai net tas pats Vilnius, nors miestas, bet lyginant su kitais Europos miestais, tai toks ten ir miestas, ar toks tikrai tas urbanizacijos lygis nebuvo didelis. Tai aš manyčiau, kad didesnė ta augimą darė jam įtaką pirmiausia, tai tas stojas ramybės laikotarpis po pirmų kelių dešimtmečių neramumų. Tuo pačiu manytina, kad gerėjo ir dvasininkų parengtis, nes
analizuotose vizitacijose matyti, kad, tarkim, amžiaus pradžioje dar tos parapijų metrikų knygos, na, pildytos neatidžiai, kartais visai nepildomos, tarkim, vizitacijos metu vizitatorius klausdavo, kur jūs, klausdavo dvasininkų, kur yra laikomos tos knygos, tai kai kurie iš vis net, na, net nežinodavo, tai, na, tai matoma, kad jos nebuvo dar amžiaus pradžioje įsitvirtinęs tas toks reglamentas jas pildyti. Reglamentas pas buvo, bet dvasininkai, na, tikrai nenuosekliai jas pildydavo. Na, jau antroje amžiaus pusėje gerėjo ir dvasininkų išsilavinimas ir tos pačios metrikų knygos pradėtos atidžiau pildyti. Tai tam tikra dalimi, vat, dėl to ir galėjo kartu didėti tas daugiau atsirasti nesantukinių vaikų metrikų knygose, nes jie tiesiog buvo atidžiau žymimi. Na ir dabar kitas svarbus klausimas, tai yra sezoniškumas. Tai krikšto metrikų įrašuose pateikiama na, kūdikio krikšto data mums gali padėti atsakyti į klausimą, kokiu gi laikotarpiu dažniausiai išsimegzdavo nesantokiniai ryšiai. Vėlgi atsiriamint pirmiausiai į kitus tyrėjus, tai jie daro išvadą, kad tiek santokinis, tiek nesantokinis gimstamumas, jos sezoniškumas iš esmės nesiskyrė ir kad vaikai dažniausiai būdavo pradedami šiltuoju metų periodu, tai yra gegužės, birželio, liepos mėnesis, na ir kodėl šituo laikotarpiu. Tai yra aiškinama, na, privatumo stoka, ypač mažesnėse vietovėse. Vasara būdavo palankesnis laikas pasislėp nuo budrių bendruomenės akių, išėti į laukus. Tuo pačiu vasarą, na, vykdavo dažniausiai daug daugiau kaimo švenčių, kurias lydėdavo, na, šokiai iš gertuvės. Tai būdavo, na, irgi palanku megsti santykius. Na ir pirmiausia, aišku, kas yra svarbu, kalbant jau apie parapijas, kad, na, tas sezoniškumo nustatymas yra problematiškas todėl, kad iki pat paskutinio amžiaus dešimtmečio metrikų knygose mes dažniausiai nerandame kūdikio gimimo datos, nes rašyta tik krikšto data. Kas, na, vėlgi neturėtų stebinti, nes krikšto metrikų paskirtis buvo ir būtent ir fiksuoti tą krikšto ceremoniją, bet ne gimimą. Kita vertus, tie keli, na, lyginant su visų įrašų gausa, rasti įrašai, kuomet būdavo nurodyta ir gimimo data, ir krikšto data, na, matyti, kad kūdikiai dažniausiai būdavo krikštėjimai iki kelių dienų po gimimo. Tai lėmė tiek, na, griežtas kanonų teisės reglamentas, kur buvo pasakyta, kad, na, kūdikį privalu pakrikštyti iki jam privalu pakrikštyti kelios dienos po gimimo, na, dėl to, kad vyravo didelis mirtingumas, na, ir buvo laikoma, kad jeigu vaikelis miršta nepakrikštas, na, tai didžiulė nuodėmė. Na, ir ypatingai, aišku, atsižvelgiant, kada mes kalbam apie nesantokinių vaikų kontekstą, tai jie, na, ir turėjo mažus ypatingai šansus išgyventi, tai dėl, na, motinos patirimos streso, ir būdavo tiesiog, na, jeigu jau motina ryždavosi tą vaikelį įregistruoti, manau, ir krikštyti, tai tikrai kelios dienos po gimimo, tada ta krikšto data ir buvo prilyginta, na, gimimo datai. Na ir ką parodė analizė sezoniškumo, kad tiek Vilniaus mieste, tiek mažesniuose miesteliuose iš tikrųjų santokinio ir nesantokinio gimstamumo sezoniškumas iš esmės sutapo, kur daugiausia vaikų būdavo pakrikštyta, na, kovo, balandžio, gegužės mėnesiais, pats mažiausias skaičius lapkričio mėnesį fiksuotas. Na ir manytina, kad ką tai mums parodo, aš galbūt sakyčiau, tai, na, ne tiek tą akcentuojant šiltą metų laikotarpį kaip galimybę didesnį megzti santykius, bet turbūt čia svarbiau yra tai, kad tas lygybės kaip ženklas tarp santokinio ir nesantokinio gimstamumo sezoniškumo, kuris turbūt, na, parodo, kad aptariamo laikotarpio ta riba skyrusi santokinį ir nesantokinį vaiką buvo pakankamai planytė, kur, na, didžioji dalis vaikų būdavo pradedami visgi nesantokoje, tačiau, na, tėvams susituokus vaikas būdavo teisintas, na, ir retais atvejais, kuomet santoka neįvykdavo dėl, na, pačių įvairiausių aplinkybių, pradedant ekonominio sunkmečio arba, tarkim, tėvo mirties, na, tai ir tie vaikai likdavo nesantokiniais. Tuo pačiu manytina, taip pat liudytų šitas sezoniškumas, jog, na, bažnyčios įtaka, bažnyčios siekis diegti moralinės vertybės valstiečių tarpe, na, visgi nebuvo labai veiksmingas, na, ir žmonės gyveno savo gyvenimus, ir, na, ir ta bažnyčios, žodžiu, mokymas, na, tikrai nebuvo tiek veiksmingas, kiek galbūt jam buvo norėtasi. Na, ir dabar, kalbant apie socialinę nesantokinę vaikų aplinką, kuri be abejonės buvo ribota, tai pirmiausia, na, svarbiausia žmogus, ko gero, vaiko gyvenime motina. Kalbant apie nesantokinių vaikų motinas, aptariamų laikotarpį motinystė ir santokos ribų buvo suvokiama kaip tokia, kurią reikia nuslėpti, todėl, na, neturėtų ir stebinti tai, kad metrikų įrašuose randami duomenys apie nesantokinių vaikų motinas yra labai riboti. Na, ir čia, pavyzdžiui, toks iliustratyvus pavyzdys iš Šventų Jonų parapijos, kada mes iš vis nežinome nieko, net apie ketvirtadalį visų nesantokinių vaikų motinų, tai yra tiesiog jos iš vis nebūdavo paminėtos. O jeigu ir būdavo paminėtos, tai dažniausiai tik tai su vardu, rečiau su pavardę.
pavardę. Pavyzdžiui, palyginus Vilniaus mažesnių miestelių priklausiusių Vilniaus dekanatui ir Vilniaus miesto situaciją, tai matyti, kad na, Vilniaus mieste mes žinome motinas, kurios buvo paminėtos su pavardė, tai yra sudarė apie pusę visų motinų, na, o miesteliuose iki 75, na, tai vėlgi turbūt liudytų tą privatumo nebuvimą mažesniuose miesteliuose, kuomet na, tikrai greičiau būdavo sužinoma, kas yra vaikelio motina, nes na, mažesnė vietovė, sunkiau nuslėpti tiek neštumą, tiek gimdymą. Dėl tos pačios priežasties motinos ir eidavo, būtent jeigu jūs sumanydavo paliktą vaikelį, tai be abejonės ir eidavo į miestą jį palikti. Tai dėl to vat, prisidėdavo tas mažesnis paminėtų motinų skaičius mieste, nes pamestinukų atveju anonimiškai yra paliekami, tai na, niekaip tu nesužinosi, kas jį paliko. Kalbant dabar apie socialinį motinų statusą, tai tiesioginių žinių krikšto metrikų įrašuose, kuris nurodytų socialinį tą statusą, pasitaikė vos keletas. Tai čia, pavyzdžiui, minėtinas, kad įrašas iš Čiudeniškių parapijos, kur 1743 metais tokia Marijona Nainikaitė krikštija savo sūnų Mykolą, na, ir yra nurodyta, kad jinai dirba pas ūkininką, pas poną Daunoravičių, dirba samdinę. Galima turbūt tik numanyti, na, kad didelė dalis nesantuokinių vaikų motinų, jos buvo žemakilmės, valstietės, na ir dažniausiai dirbdavo nekvalifikuotus darbus. Na, kalbant apie samdinės, čia vėlgi pasiremint užsienio tyrėjais, kadangi pas mus tokių tyrimų, na, kaip ir nebuvo daryta be mano tyrimo, tai irgi ten yra pastebima, kad didelė dalis nesantuokinių vaikų motinų dirbdavo tarnaitėmis. Ir čia svarbu tai, kad, na, tada situacija buvo LDK, kada ten merginos sulaukdavo, tarkim, 12 metų, kartais ir anksčiau, jeigu tėvai gyvendavo skurdžiai, na, jie jas išsiūsdavo pas ūkininką, ūkio darbų dirbti ir, na, neretai ta mergina jauna atsidūrusi, na, kitoje aplinkoje, tai toli nuo šeimos apsaugos, na, galėjo būti, na, šeimininko išnaudojama ir dėl to neretai ir būdavo būtent tarnaitės nesantuokinių vaikų motinos, na ir kadangi jos bijodavo prarasti darbą, tai niekam apie tai ir nepasakydavo, ir dažniausiai tada ta tėvystė, aišku, būdavo suverčiama tikrai ne šeimininko, ten kitam tarnaujančiam tose pačiose namuose pusberniui. Dar kitas įrašas minėtinas iš Juozapo Rimatiečio Nikodemo parapijų metrikų knygos, bet taip pat galiu pasakyti, kad šitos visos Juozapo Rimatiečio Nikodemo knygos yra saugomos šioje bibliotekoje rankraščių skyriuje. Ten buvo paminėta, kad nesantuokinio vaiko motina Marijona, kuri susilaukė nesantuokinės patronėlės, na ir įrašė pranurota, kad na, yra prostitutė ir susilaukė vaikos tokio Kristupo Skuratausko, su kuriuo negyveno jau keletą metų. Kartais būdavo tose kaimo bendruomenėse tiesiog tos laisvo elgesio merginos, kaip ir tiesiog bendruomenės to susigyvendavo, na ir kaip ir tam tikrą prasme jas kaip ir priimdavo tą bendruomenę, jas tiesiog savo gyvendavo nesusituokusios ir na, ir tikrai ne vienas nesantokinis vaikas būtent tokiamis aplinkybėmis ir gimdavo. Kalbant apie kilmingo luomo atstovės, na, turbūt neturėtų stebinti, kad tarp visų nesantuokinių vaikų motinų, na, jų pasitaikė tikrai nedaug. Tai čia greičiausiai, na, todėl, kad kilmingesnės motinos, na, jos buvo suinteresuotos nuslėpti tą problemą ir netrukdavo greitai ištikėti dėl to, kad, na, jiems tai turbūt padėdavo ir jų tas turimas statusas, na, ir šiaip jos buvo labiau suinteresuotos negu valstietės, na, išsaugoti savo garbę ir statusą. Tikėtina, kad daug didesnė dalis tų motinų buvo žemakilmės, valstietės ir galima tik numanyti, kad dauguma jų nesantuokinės neštumas buvo pirmasis jų neštumas. Čia dabar vat, lentelė, kuri nurodytų būtent tą šeiminę motinų padėtį, tai daugiausia ir pasitaikė netekėjusių motinų. Na, ištekėjusios moteris sudarė nedidelę dalį visų motinų. Dabar kokias priežastys ištekėjusių moterų, kurias susilaukdavo nesantuokinių vaikų, tai aš manyčiau, kad dažnesnių atvejų tai būdavo tiesiog, kad na, tuo laikotarpiu, kadangi tai buvo na, vedusių žmonių visuomenė na, ir skirybos tiesiog na, kaip neegzistavo, buvo labai sunku išsiskirti, faktiškai beveik neįmanoma. Tai ne vienas atvejis, kada žmonės su tuo susitakė, kad na, išsiskirti jie negali, tiesiog gyvendavo nors oficialiai susituokę, bet skirtingus gyvenimus. Na, kitas dalykas, kad karo laikotarpiu, jeigu kažkur išvykdavo ilgesnį laiką, tai va, žiūrė, grįžta ir randa vaiką nuo kito vyro. Tokių įrašų irgi keletas pasitaikė, kur, pavyzdžiui, yra nurodyta, kad vaikas gimė iš motinos svetimoteriavimo, tai tiesioginis įrašas metrikų knygoje, na, tai rodė, kad ir dvasininkai žinodavo tuos atvejus. Bet kitas yra, man asmeniškai įdomus
Atvejis pasitaikęs Lavoriškių parapijos krikšto metrikų įraše, kur buvo pažymėta, kad Pranciškus, kuris yra Kotrynos Gaurienės vaikas, gimė, žodžiu, kad to Pranciškaus tėvas yra Motiejus Junevičius, kuris, na, kaip nurodyta įraše, yra pasileidėlis. Tai čia dvasininkas leido savo taip įrašyti, kas yra, na, tikrai retas dalykas aptarimų laikotarpiu, nes dažniausiai, na, visas pažeminimas tekdavo motinai ir motina turėdavo taip rimti, o kažkaip tėvas iš vis, na, nefigūruodavo, ar čia bet toks, na, netikėtas, kur nurodyta, kad tėvas yra pasileidėlis, o motina be kita ko buvo su ištikėjusios moters pavardę, na, tai vėlgi galima tik tai spėlioti ir kelti prielaidas, kas, kaip čia nutiko tas Pranciškaus gimimas, ar čia tas turbūt buvo pagarsėjęs galbūt tas tėvas, nes, na, jeigu taip įvardyjimas kaip pasileidėlis. Na, ir kaip matyti iš lentelėje, na, mažiausią dalį tarp visų motinų sudarė našlės. Na, tai vėlgi neturėtų stebinti, nes turbūt dažnu atveju jos tiesiog netruko, nu, po vyro mirties netruko ištekėti iš kito vyro, nes, na, aptarimų laikotarpį, jeigu tu esi našlė ir turi kažkokią žemė valdiną, tai tau reikia apsaugos. Tai yra, nu, kas padėtų su ta žemė tvarkytis, nes jeigu, na, našlė lieka viena, tai ten tikrai nemažai yra bylų, jeigu našlė lieka viena be vyro ir, na, nesusiranda kito vyro, tai tada prasideda ten ir vaikų pretenzijos į tą turtą ir, na, reikia tokios kaip ir apsaugos, tai jos tikrai, na, buvo suinteresuotas greitai ištekėti. Na, ir dabar jau kalbant apie tėvus, na, tai jeigu apie motinas turime ribotą informaciją, bet visgi šiokią tokią, na, tai apie tėvus informacijos iš vis beveik nėra, nes dažniausiai jie iš vis nėra minimi metrikų knygų įrašuose. Šita situacija, na, tikrai nebuvo tik LDK būdinga. Kaip rodo kitų tyrėjų tyrimų, net yra, na, toks terminas įvardintas, kalbant apie nesantuokinių vaikų tėvus, na, kad tuo metu buvo tokia neužtikrinta, nežinoma tėvystė, nes, na, kaip žinia, tuo laikotarpiu, na, norint įrodyti vaiko tėvystę, na, jeigu vykdavo teismas, tai užtekdavo vyrui duoti priesaiką, kad aš nesu vaiko tėvas, na, ir tai būdavo laikoma patikimų įrodymų. Na, ir kaip atskleidė tyrimai, kad Vilniaus mieste visgi, žinome, buvo viso paminėta tik 14% visų nesantuokinių vaikų, kad tėvai figuruoja tik 14% visų nesantuokinių vaikų krikšto įrašų. Na, miesteliuose tuo tarpu tie įrašai sudarė ketvirtadalį, tai visgi maži, tikrai labai maži skaičiai. Na, ir itin iliustratyvus turbūt būtų Kernavės parapijos atvejis, kur, tarkim, iš 70 nesantuokinių vaikų, na, tik minimi tik 3 tėvai iš visų tų 70 įrašų. Na, tai tikrai labai labai maži skaičiai, na, ir kaip atsiremiant į vakarų tyrėjų tyrimus, ten vėlgi situacija panaši, kad, na, tyrėjai analizuodami parapijų metrikų knygas, na, mato, jeigu motina būdavo minima iki 90 atvejų, na, tai tėvas vaiko iki 30. Kalbant dar apie tėvystę, nesantuokinio vaiko tėvus, tikrai kelia daug klausimų, pavyzdžiui, to paties tėvo paminėjimas metrikų knygoje, nes jeigu ir tėvas buvo minimas, mes tikrai negalim pasakyti, ar tai nurodo, jog tas tėvas tą vaiką pripažino. Ar tai tiesiog pati motina įvardino tėvą, o jis apie tai net nieko nežinojo, arba, na, tikrai būdavo atveju, kada motina įvardindavo kitą asmenį, galbūt suinteresuota geresnių vaiko išlaikymų. Na, ir kiti kokie dar motyvai, na, tai pirmiausia, tėvai kodėl nenorėdavo figuruoti prie nesantuokinių vaikų krikšto įrašų, tai jeigu tai būdavo kilmingesni asmenys, na, kaip jau buvo užsiminus, pavyzdžiui, jeigu šeimininkai, pas kuriuos merginos tarnavo, na, tai jų ir, na, jie siekdavo vengti tos diskreditacijos, siekdavo išsaugoti savo garbę, jeigu turėdavo vis tiek statusą bendruomenėje. Na, kalbant apie žemesnio luomo atstovus, tai jiems ta tėvystė, nu, buvo vėlgi finansinė našta, nes, na, aptarimų laikotarpiu žemesnio luomo atstovams, na, aprūpinti, na, nėšę nuotaką ir būsimą vaiką, na, gyvenamuoju plotu buvo menkos. Ir kalbant apie socialinį nesantuokinių vaikų tėvų statusą, pastebima, kad, na, jis buvo gerokai įvairesnis negu motinų, nes jeigu mes kalbėjom, kad, na, nesantuokinių vaikų motinos dažniausiai buvo netekėjusios ir žemakilmės, tai, na, tėvai tikrai priklausė įvairiems sluoksnams, tai pasitaikė tiek bajorų, tiek valstiečių. Na, ir specifinė, aišku, grupė tėvų, tai yra, na, kareiviai, kurie vėlgi liudytų tos trumpalaikius santykius, tiek prievartinius, tiek ir ne. Na, ir čia vat, keletą galima tiesiog kaip iliustratyvių pavyzdžių paminėti, krikšto metrikų įrašuose, kad, tarkim, būdavo įrašoma, pavyzdžiui, Jono Petro, na, krikštas Juozapo Arimatiečio Nikodemo bažnyčioje, kur pasakyta, kad, na, motina yra Elena Zanovaitė, o tėvas yra Jonas, toks rusėnas kareivis, tačiatikis iš Rusijos kariuomenės.
Na ir tokių atvejų pavyko tikrai rasti nemažai. Toliau, kalbant apie socialinį nesantokinių vaikų ratą, tai neką mažesnę svarbą užėmė ir krikštatėviai. Apskritai Lietuvoje, na, kalbant apie šitą laikotarpį, mes iš vis neturime jokių tyrimų apie krikštatėvius, na ir man atrodo vėlesnių laikotarpį irgi. O tai yra, na, tikrai be galo įdomus klausimas, ypatingai, kada mes kalbame apie nesantokinius vaikus, nes, na, jeigu krikštatėviai apskritai buvo suvokiami kaip, na, antrieji po tėvų, tai kalbant apie pamestinukus, tai, na, dažniausiai iš vis būdavo vieninteliai asmenys galėję tuo vaikeliu pasirūpinti. Tačiau visgi tie, na, metrikų įrašai yra per menki atsakyti, ar tas krikštato ceremonija tai buvo formalumas, na, ar tai yra, kad krikštatėviai pakrikštydavo tą vaikelį ir daugiau jo gyvenime nedalyvaudavo, ar kažkokie ryšiai visgi užsimegzdavo. Na, tačiau keletas įrašų liudytų, kad, na, tikrai užsimegzdavo. Štai pavyzdžiui, 1772 metų Liepos 5 dieną Juozapo Rimotiečio Nikodemo parapijoje krikštą Margaritą Esterą įsivaikino ir kartu pakrikštijo Antanas Stanevičius ir bajorė Ana Kamarienė. Na, tai rodo, kad įsivaikinė ir suteikė tam vaikeliu, na, geresnį gyvenimą. Na ir tokių atvejų nebuvo daug fiksuota, bet, na, jeigu taip imant procentaliai, tai iki kelių procentų visų įrašų, kur būdavo, vat, būtent pamestinukus, na, įsivaikindavo krikštatėviai. Kalbant apie jų socialinį statusą krikštatėvių, tai tarp jų tikrai buvo didelė dalis bajorų. Ypač kalbant apie pamestinukus, nes tuo laikotarpiu reikia pasakyti, kad pamestinuko krikštas, na, būdavo suvokiamas kaip geradarysės darbas, na, ir bajorams čia būdavo toks kaip, galima taip pasakyti, kaip prestižo reikalas pakrikštyti tą pamestinuką. Na, ir mes tai galime kelti prielaidą, na, kad jeigu bajoras pakrikštė tą vaiką, na, tai galbūt, jeigu ir neįsivaikino, tai gal vis tiek kažkaip paremė ekonomiškai tą vaikelį. Kalbant apie jų pareigybės, tai čia vat, priešingai negu tėvų atveju, mes esu aptikusi įrašų, kur ten krikštatėvis būdavo, nu, tikrai aukštas tuo metu pareigas užėmė žmonės, tai tiek rotmistrai, tiek vėliavininkai, tiek medikai, kas irgi buvo, na, tikrai prestižinė profesija, tiek be abejonės, na, ir kunigai. Kitas dalykas, visgi aš manyčiau, kad, na, didesnė dalis krikštatėvių taip pat priklauso žemesniems sluoksniams, na, ir pavyzdžiui, pamestinukų atveju, kadangi na, šalia bažnyčių būdavo špitolė, kur glausdavosi elgetos, tai, na, turbūt dažnų atvejų, kada reikėdavo krikštyti pamestinuką, na, taip įsivaizduodam, kad, na, pamestinuko krikštas turėjo būti greitas procesas, nes jeigu tas vaikelis, na, buvo rastas, tai būdavo, na, suinteresuota į kuo greičiau pakrikštyti dėl grėsinčios mirties, na, tai tiesiog būdavo paimami tos špitolės kiti globotiniai, tai yra elgetos. Na, ir kalbant dabar, kitas įdomus yra klausimas, tie visgi giminystės ryšiai, tai yra, ar tie krikštatėviai tarpusavėje buvo susiję giminystės ryšiais. Tai vėlgi, dažnų atveju, kaip rodo įrašai, dažniausiai krikštatėvių pora, tai krikštatėvis ir krikštamotėje būdavo ne giminės ir kartais netgi skirdavosi jų luomai, na, pavyzdžiui, valstietis krikštydavo kartu su bajore. Tačiau pasitaikė ir giminystės atveju, na, ir tie giminystės atvejai dažniau fiksuoti būtent mažesniuose miesteliuose, na, kas vėlgi rodytų tą didesnį bendromiškumą. Na, ir vienas toks įdomus įrašas iš Lavoriškių parapijos, kur, na, panašu, kad vieną vaiką krikštijo visa šeima, nes minimi net šeši krikštatėviai su ta pačia minčiukų pavardė. Na, ir kadangi motinos pavardė šiuo atveju, na, nebuvo nurodyta, tai nežinom, ar tai buvo jos giminaičiai ar artimi kaimynai. Na, ir galiausiai perinant prie įdomiausios turbūt dalies, tai yra likimų. Čia galbūt per skaimai skamba likimai, nes mes, kokia yra problema, kada bandom atsakyti į klausimą, kokiegi buvo nesantokinio vaiko, koks likimas, kaip pasiekti tojo gyvenimą. Tai dažnu atveju mes negalim to padaryti paprasčiausiai dėl to, kad, na, nežinome pavardės. Nes, na, jeigu minima tik motina be pavardės, tai neatseksi tu toliau einant vėlesniuose įrašuose per metrikų knygas, koks tuo vaikelio likimas. Bet galima būtų čia išskirti tris scenarijus, kurie lemdavo tą patį ankstyviausią to vaiko gyvenimą, tai yra keletas metų ar net vieneri metai. Tai pirmiausia būdavo tėvų santoka, tai ta tėvų santoka čia tiek iki vaikui gimstant, tiek ir jau gimus. Taip pat kitas variantas jau buvo sakyta, na, įsivaikinimas, kur dažniausiai, na, krikštatėvai įsivaikindavo, jeigu pamestinukų atveju. Na, ir trečias tas scenarius, tai turbūt pasilgniausias ir dažniausias, tai ankstyva mirtis. Kalbant dabar apie tėvų santoką iki dar gimstant vaikui, tai kitaip sakant, tie priešvedybiniai neštumai, kur čia vėlgi, na,
dalis istorikų tų priešvedybinių neštumų nelaiko kaip nesantokinių ryšių. Kalbant apie nesantokinius vaikus, na, sakoma, kad negalima kalbėti apie priešvedybinį neštumą. Dėl ko? Dėl to, kad na, tas vaikas jau santokos keliu įteisintas ir jis na, jau teisiškai jis jau praranda tą nesantokinio vaiko statusą, jis tampa santokinio. Bet na, kadangi mane vis tiek domina labiau iš platesnės perspektyvos tie nesantokiniai ryšiai, tai aš tiesiog apsimu pasižiūrėti, kokia situacija buvo su priešvedybiniu neštumu tirtose parapijose. Na, tai visgi, kaip parodė duomenės, na, tikrai buvo labai nedidelė dalis tų neštumų iki santokos, bet vėlgi čia reikia atkreipti dėmesį iš šaltinio tiek problemiškumą, nes na, neretai ištikėjusios merginos persikeldavo į jaunikio parapiją. Ir jeigu mes analizuodami, pavyzdžiui, šitas gyvenvietės, na, neturime išlikusių parapijų metrikų knygų iš aplinkinių vietovų, tai mes ir prarandame tolesnį tos nuotakos gyvenimą. Tai manau, kad tai irgi prisidėjo dalimi prie to, kad na, nedaug tų priešvedybinių neštumų buvo rasta. Kitas scenarius tai to vaiko įteisinimas jau po jo gimimo. Na, tai vėlgi, kaip parodė analizė, tokiu atveju tikrai buvo labai nedaug. Štai pavyzdžiui, mažesniuose miestelėse pavyko aptikti vos du tokius įrašus, kur motina susilaukusi nesantokinio vaiko ir jį pakrikštijusi vėliau jį įteisino santokoje, tai dažniausiai, aišku, būdavo daroma kelių metų laikotarpyje. Na, mažesniuose miestelėse irgi pavyko aptikti vos keletą tokių įrašų. Vėlgi, aš manyčiau, kad tų atvejų tikrai buvo daugiau, bet kaip sakiau, dėl duomenų ribotumo, dėl to, kad mes didžiąją dalimi neturime aplinkinių parapijų išlikusių metrikų knygų iš aptarimo laikotarpio. Na, tai tikrai prarandami tie duomenys ir aš manau, kad na, tikrai buvo daugiau tų atvejų. Analizuojant tas motinų santokas, yra įdomu tai, kad neretai tais atvejais, kada krikšto įraše būdavo nurodymas ir vaiko tėvas, tai mes matome, kad santokos įrašas, tai jau motina susitokė su kitu vyru. Galiausiai tas liūdniausias scenarius tai yra mirtis ankstyva. Vėlgi, 18 amžius čia galbūt dėl to, kaip ir buvo užsiminta, kodėl tyrėjai kažkaip neapsima analizuoti 18 amžiaus, tai kada mes kalbam apie valstiečius, tai tikrai susidurima su dideliu duomenų trūkumu ir pavyzdžiui, analizuojant mirtingumą, jeigu mes analizuosim mirties metrikų knygas, na, jos 18 amžiai iš visų metrikų knygų, tai yra iš tarp krikšto santokos ir mirties metrikų įrašai laikomi pačiais nepatikimiausiais, tai tiesiog buvo labai nerūpestingai registruotos mirtis. Kitas svarbus dalykas tas, kad 18 amžiai žmonės nešvęsdavo gimtadienio ir todėl, pavyzdžiui, žymint kelių metų numirė žmogus, tai ten būdavo labai apytikrai, kur ten arba pavyzdžiui, net neminint metų, tiesiog nurodant, kad na, senas žmogus, pagyvenęs, į vaikas, na, ir dėl to yra sunku nustatyti, nes pavyzdžiui, kiek teko įrašuose matyti, tiesiog dažniausiai būdavo nurodoma, kad na, mirė vaikas, bet tu nežinai, ar čia kalbam apie na, kūdikį, arba ar jau ūktelėjusi vaiką, nes kai kur būdavo, pavyzdžiui, prirašoma, kad vaikas, na, ir 10 metų, tai aš jau tokių vaikų į savo tyrimą neimiau, bandžiau apsibrėžti iki 2 metų amžiaus, kaip tas na, kūdikysės laikotarpis ir turbūt na, lemtingiausias laikas vaiko gyvenime, na, kur didžiausias mirtingumas ir būdavo, nes nebūdavo laikoma, jeigu vaikelis jau išgyvendavo 2-3 metus, na, tai daug didesnė tikimybė, kad jis išgyvens ir toliau, nes tie pirmieji 2 metai buvo iš tikrųjų kritiniai. Čia kalbant apskritai apie visus vaikus, apie valstiečių vaikus, aišku, kilmingesni vaikai turėjo žinoma daug didesnių šansų išgyventi dėl geresnių gyvenimo sąlygų. O kalbant apie nesantokinius vaikus, tai na, čia iš viso jie į rizikos grupę patekdavo dar net negimę, nes galėjo mirti tiek nuo motinos rankos, tai yra vaikžudystės atvejai. Pavyzdžiui, kalbant apie mėsinukus, vėlgi šitoks kaip kūdikio palikimas būdavo suvokiamas, na, kaip netoks žiaurus būdas atsikratyti to vaikelio ir kartu motina palikdama bandydavo jam stikti geresnį gyvenimą, nes dažnu atveju tiesiog palikdavo šalia bažnyčių, kitose vietose, na, kur nurodo, kad buvo suinteresuota, kad tas vaikelis būtų greitai rastas ir būtų jo pasirūpinta. Na, bet visgi, kai tas paliktas vaikelis patekdavo į prieglaudą, tai būdavo didžiulė rizika jam išgyventi netgi vos keletą dienų, dėl ko pirmiausia dėl to, kad na, jau tas surastas vaikelis dažniausiai patekdavo su virusu, su liga, na, jeigu patalpoje yra daug tų vaikų, na, tai tas virusai ten greitai plisdavo. Kitas svarbus dalykas, kad pamėsinukai negaudavo motinos pieno, kur na, motinos pienas būdavo reikalingas imunitetui formuotis, tai būdavo tiesiog priskiriama žindyvė, ar galima įsivaizduoti, kad vienai žindyvei būdavo priskiriama tikrai ne vienas tas pamėsinukas ir pieno nedaug gaudavo, na, tai tikrai tas išgyvenimo šansas buvo nedidelis, nepaisant net įsivertinus na, tą tokį mirties metrikų ribotumo. Net ir čia galima pastebėti, kad nors tas mirtingumas buvo didelis tiek tarp santokinių, tiek nesantokinių vaikų. Nesantokiniai vaikai, na, va, kaip matome iš lentelės, iš vis neturėjo jokių šansų sulaukti net 1 metų amžiaus ir jie visi dažniausiai mirdavo, na, ilgiausiai išgyvenęs mano rastas nesantokinis vaikas, tai buvo 6 mėnesių. Bet tie skaičiai čia yra nors ir nedideli, galima tikrai įsivaizduoti, kad jie buvo daug didesni. Kitas svarbus dalykas, kad, na, tikrai neretai nesantokinis vaikas net nepatekdavo į na, mirties metrikų knygas, dėl to, kad na, savo gyvenimą baigdavo upėje arba miške, na, kitaip sakant, tie vaikžudystės atvejai.
Ir galiausiai jau, pabaigiant šitą tokią plačią paskatą, tiesiog užtikrinimui, kokias, na, būtų išvados, tai, na, kad pirmiausia, nesantuokiniai vaikai tirtose parapijose sudarė tikrai nedidelę dalį visų pakrikštytų vaikų. Na ir tas skaičius stabiliai auga persiritus į 18 amžiaus antrą pusę iki pat pabaigos. Na ir tai nulėmė tiek po amžiaus pradžioje ištikusio sunkmečio valstybė, sekęs ramybės laikotarpis, na ir tuo pačiu galima spėti, kad gerėja dvasininkų išsilavinimas, na tai yra metrikų knygos yra atidžiau pildomas. Na ir kalbant apie sezoniškumą, tai daugiausia nesantuokinių vaikų Vilniaus dekanato parapijose pakrikštos pavasarį, tai kovo, balandžio, gegužės mėnesiais, mažiausiai rudenį, tai na, iš esmės sutampa su santuokinio gimstamumo sezoniškumu, na, kas vėlgi rodo ploną ribą aptarimo laikotarpio tarp santuokinio ir nesantuokinio vaiko. Na ir kalbant apie motinas, tai vėlgi akivaizdi slapta motinystė, kada mes tikrai nežinome apie nemažą dalį, tai yra net iki ketvirtadalio visų nesantuokinių vaikų motinų, na, o apie tas, kuris žinome, tai galima mes susidaryti jų tokį socialinį paveikslą, kad jos buvo netekėjusios ir dažniausiai žemakilmės, tuo tarpu tėvų. Socialinis statusas buvo gerokai įvairesnis, tai yra nuo kilmingų iki vargšų. Kad tuose tirtose parapijose nebuvo etatinių krikštatvių, tai yra tų, kurie krikšto daugiau nei du nesantuokinius vaikus. Kalbant apie artimesnį ryšį tarp krikštatvių ir nesantuokinių vaikų, na, drąsiai atsakyti šį klausimą, ar toks ryšys egzistavo, negalime, tačiau keletas minėtų atvejų, kaip kad pavyzdžiui įsivaikinimas, na, tai liudytų, kad visgi tas ryšys išlikdavo ir po krikšto ceremonijos. Toliau kalbant apie priešvedybinį neštumą, na, tai pastojimas dar iki santokos, na, jis nebuvo dažnas reiškinys parapijose, taip pat ir santoka jau po vaiko gimimo, na, tai tikrai retai būdavo, tėvai pasinaudodavo tą galimybę įteisinti nesantokinį vaiką. Na ir kalbant apie mirtingumą, na, tiek tarp santokinių, tiek tarp nesantokinių vaikų tas mirtingumas buvo sąlyginai didelis, tačiau na ir čia išsiskiria ta specifinė nesantokinių vaikų grupė, kada jie neturėjo šansų net išgyventi ir vienerių metų amžius, kai tuo tarpu nesantokiniai vaikai na, dažniau pasiekdavo vienerių ar dviejų metų amžių. Tai būtų tiek.